Mikrovon, tiesiai iš visatos gyvai. Į tavo ausį, į tavo pasąmonę. Normaliai, ką? Girdi. Judu erdvė, net nejudėdamas iš savo vietos. Tamsiausia vidurnaktį man tik tai pietus. Vos ranka palietus, pakvietus, užeit vidum pamiršk niekus. Mano repas išsklaido mėgus. Lyg žadintuvas, ką jauti, tai palankumas. Mano pranašumas, dėliot žodžius gabumas. Mes su Hebra vis dar deginam pinigus. Tavo kelias į klinikas, nes tu cinikas. Aš per bitą lėkiu, kaip Honda Civicas. Tavo fotomimikas, vargu ar minikas. O aš minimas, lyg būčiau pats prezidentas. Kas per laikai vyrai banginiai, bobos lentos. Lentos tavo mintis ir visos į kairę, o mano įvairiai, nes mąstau blaiviai. Nes mąstau nenaiviai, egzistuoja ateiviai. Ir jie yra aplink tave, ar tu matai tai? Ką? Kiekvieną naktį pakėlus akis į dangų, nežemiški jausmai aplanko. Savęs netenkam, po dalelę MIKRO. Nepastebi net kelio, tau aiškiai nurodyto. Tau rauna stogą, visai kaip trim paršiukam. Bloga, perspėju, repuot neapsimoka. Kaip gali girdėt monologą, girdėt to, ką mintis sukuria. Gal uostai koką? Ina, dabar jį kaip labdarą dalina tiem, kurie save šiukšliam ir melu maitina. Planus brandina, žudikus vaidina, bet kokiu atveju versija kaip apjaus Čipoliną. Nes jie nėra visagaliai, atsidavę daliai, tampa tipo karaliai, totaliai užvaldė jos baliai. Jie kitaip negali, tik būt pastumdėliai, tik kad juos dažniausiai nuo stogo krašto stumteli. For the nations, but who speaks for the human species? Who speaks for Earth? Mikrovon ir niekas kitas, ble.